Na, jūs matote, va, tuokiasi du žmonės, ar ne? O jūs matote, kad nu, šitie du ilgai negyvens. Taip, be abejo. Ir yra tai buvę, kad jie ir išsiskiria. Ir žinokit, ir netgi per mano pasakytą, vat, su kolegijom kartais apkalbam, ar ne, netgi per tokį terminą. Netgi pasakote, per kokį terminą išsiskirs. Iš ko tai matosi? Dažniausiai matosi iš moters reikalavimo savo Jūs būsimam. Sakot, kad moteris dažniausiai būna iniciatorė? Skirybų? Jinai, ne, priežastis. Priežastis tai yra. Tiesiog būna, vat tu matai, solidus, ramus, šaunus žmogus, vyras, ar ne, ir jisai leidžia jai žaisti kaip vaikui. Vat kažkokiu metu jisai dar jie žavisi. Ir tu supranti, kad ta žavesys per pusmetį, nu per metus, jis tikrai praeis, kadangi nei vienam žmogui nepatinka isteriškas žmogus, nepatinka suniūręs, piktas, nelaimingas, besiskundžiantis. Vat ką jūs ir sakėt, kad vis tiek pagarba jinai turi būti. Kartais sėdi žmogeliukas, kuriam jau dabar matai, kad jisai niekada neperžengs savo tokio aš noriu, tokio vat, išskleistų nagų. Pritarčiau. Vat auksiniai žodžiai. Moteris, kas be būtų, vyras savo turi pasitikti su šypsina.